Labas lietuviškas rytas, draugai, kurie įsijungėt mūsų laidą, šiandien pirmas epizodas. Ačiū jums labai, kad radot laiko savo dieną įsijungti pirmąją mūsų sezono laidą. Šitą epizodą sponsorina trijų bernelių pizzerija Pakruojoje. Ir šiandieną mes esame šalia sinagogos Pakruojoje ir šiandieną mes pažaisime žaidimą. Robertas gali atspėti, kokia įžymybė pavaizduota šioje nuotraukoje. Taigi ir pirma Roberto užduotis, kieno šitas viršugalvis? Kieno šitas, šita plikė? Tas kiaušinis, ar ne? Šita galva kiaušinis. Ar tai yra A, Ramonas Rudokas, ar tai yra B, Algis Ramonauskas, o ar tai yra C, Marius Mačiulis, Zylė, iš nemylimų. Zylė? Zylė, kaip tu atrodo, kas čia galėtų būti? Šviečia blizga. Klausimus galvoju, 10 eurų turėjom biudžetą. Ramūnas galbūt. Ramūnas Rudokas ir tikras atsakymas yra iš tikrųjų Algis Ramanauskas greitai. Šitą keplikę gali turėti tik vienas žmogus Lietuvoje. Ir daugiausiai heiterių, kuris gali turėti. Jo. Antras klausimas. Kieno šitas bodis, kieno šitas nuostabus kūnas, presas. Šitas skulptūra. Ar tai yra A, Mantas Katleris, ar tai yra B, Paulius Ambrazevičius, ar tai yra C, Dominikas Klajumas, Klajoklis, iš ZipFM. Aš galvoju, kad Katleris kebabus valgo. Katleris? Trūksta įdėgė šiek tiek, ar ne? Tai dėja, tik tiesiogas atsakymas yra Dominikas Klajumas, labai turi tobulą piluką. Trečias klausimas. Kas čia? Kieno ši angeliška šypsena yra? Ar tai yra Vickas iš Trečias laiptinis? Vickas šiaip daro mano. B... Mantas Katleris? Mantas Katleris. Ar tai yra Vytautas Šustauskas? Mūsų mėgstamiausias visų laikų politikas. Kieno šitą nuostabi šypsena? Aš manau, kad Šustauskas tikrai nebus. Šustauskas tikrai nebus. Vicka. Vickas, aš atsakau, kad Vicka bus. Tikrai Vicka. Vicka. Čia yra Katleris. Tokia nuostabė šypsena kaime užauginės atrodo. Bet Katleris tikrųjų... banantų, ar ne? Šiandien, man atrodo, padažyta yra šypsena, bet... Padažyta. Jo. O, kokias sakys. Taigi, kas... Ketvirtas klausimas. Laikas ketvirtam klausimui. Ir kas yra savininkas šių akių? Ar tai yra A, Tomas Krūzas? Ar tai yra B, jaunas Kalinas Kleinas? Ar tai yra C, radistas Jonas Nainys? Fodai, Polo. Na, šitas akis tikrai žinau, tai Džiovanis. Jonas yra... Nainys, radistas. Tai, paplotim, Roberto atsakys, pirma operatorius paplotų, bet laiko kamera negali. Laiko kamera. Taip, aš tai yra... eurus tu atiduos vėliau. Kamera. Taigi, penktas klausimas. Number five. Number five. Kieno šitas? Žandikulis. Žandikulis. Tas Džio Laimas šitas kieno yra kokio žmogaus. Ar tai yra A, Edvardo Žičkaus? Ar tai yra B, Džeimso Bondo? Džeimso. Ar tai yra Donato Matejūno? Edvardas Žičkus, nes dariau su interviu. Aš matau. Fanboyina biškį jau dabar. Jo, taip, sveikinam surinkus 2 taškus iš 4, iš tikrųjų iš 5. Baisu, iš tikrųjų, nieko nesupranta. Žodžiu. Šeštas klausimas. Taip. Šeštas klausimas, ne? Jo. Kieno šitas akytis? Nehujovas. Ar tai yra A, Rolandas Mackevičius? Ar tai yra Justinas Jankevičius, variantas B? Ar tai yra C, Orijus Gasanovas? Kaip tu atrodo? Ar tai yra Orijus iš ZipFM? Ar tai yra Justino Jankevičiaus iš visur? Ir ar tai yra Rolando Mackevičiaus iš visur? Faktas, kad Jankevičiaus. Čia yra Jankevičiaus. Gražias sakytas, mes jau daugiau matom internete. Ir... Mes matom jį. Labai gerai. Trys taškai. Taigi, laikas 7-ai nuotraukai. Kieno šitas Majestic pagurklis yra? Kieno čia tas body fatas susikaupęs po jo smakru? Ar tai yra A, Saulius Skvernelis, mūsų mylimas politikas? Ar tai yra Kęstutis Pūkas, mūsų mylimas ir ar tai yra Škyperis iš Madagaskaro? Kaip tau atrodo? Aš galvoju, kad
Pukas Kestutis. Kestutis Pukas? Aš esu matęs Kestutis Pukas. Bet pagalvok labai gerai, jeigu nespėsi šitą, tau bus blagai, žinai, jau sakys, kad visai net pažįsti tokio nuostabaus veido. Tokio fancy. Tai sakai... Oi, aš galvoju Kestutis Pukas. Gerai, teisingas atsakymas yra... Na? Saulius Skvernelis arba škiperis iš Madagaskaro. Tai iš tikrųjų labai yra sunku juos atskirti, bet jo, čia yra Saulius Skvernelis. Okay. Laikas klausimui number 8. Jo? Jo. Taigi, kieno šitas petys? Labai gilus klausimas, Robertai. Čia yra labai gilus klausimas, nes petys tai yra tiesiog švarko. O variantas bet kokia? Variantas yra A, Vladimiras Putinas. Ar tai yra B, pačio šiandien, petys. Ar tai yra C, Algirdas Butkevičius. Špetys. Petys. Turi 5 sekundės šitam klausimu. Šetonas galbūt. Viens, nu gerai, greitai. Šetonas, jis sakyčiau. Čia yra šaudė tu šaudė. Šaudė tu šaudė. Šaudė tu šaudė, čia atvedžiusi. Vabli... O, nutraukite. Number 9. Ok. Kieno yra šitie tiesiog stebuklingi ūsai? Tokie superiniai. Sabakės atėjo pasivaikščioti. Andriaus ūso ūsai. Variantas A. Variantas B, ar tai yra Vaidoto Grincevičiaus? Pačio keičiausia kaimiečio pasaulį. Ar tai yra C. Pablo Escobar. Mafijos boso. Ūsas? Sakai, čia Andrius Ūsas? Aišku, kad ne, Grincevičius. Čia yra Grincevičius, man ta Grincevičius ausiukai. Taigi, Robertas turi, kiek taškų turi? Nežinau. Nežinau, kiek turi taškų. Tarp kitko, jeigu Robertas atsakys 6 iš 10 klausimų teisingai, jis laimės prizus, labai, labai gerus prizus, pačius geriausius, believe me. Let me just tell you. Believe me. Robertas galės rinktis tarp dviejų ypatingų prizų arba vieno euro, arba tai, kas yra šitoje magiškoje dėžutėje. Taigi, kieno yra šitas vyriškas grudakas žėlės? Šita krūtinė. Krūtinė, jo, žėlės. Jo, kieno čia yra šita magiška krūtinė su magiškais plaukais. Variantas A. Ar tai yra mano tėvas? Ar tai yra B? Čia yra Ramūnas Karbauskis. Ar čia yra C? Eugenijus Ustapenko. Ustapenko? Ne. Aš manau, tavo tėvas. Mano tėvas? Tavo tėvas. Tikrai tėvas mano? Manau, tavo tėvas. Tikrasis atsakymas yra Ramu, ne jokavai, Eugenijus Ostapenko. Toks grudoks, vyriškas. Mūsų mėgstamiausias dainininkas tiesiog magiškai pasirengęs. Mr. Maestro mūsų. Mr. Maestro, Alfina žodžiu, ne tas žodis. Alfina. Paskutinis klausimas tau, Robertai. Kieno šita magiška pirčiotskė? Kieno šitie plaukai yra tokie gelsvi padažyti? Ar tai yra variantas A, Ugnius Kiguolis? Ar tai yra variantas B, Stano? Ar tai yra variantas C, Juozas Lesys iš Bavaro? Rest in peace. Šitą nuostabę grupę. Taigi, kaip to atrodo? Katras iš šitų? Stano gal? Ne? Čia į... Pagalvok, kad Stano. Tikrai Stano. Pagalvok, čia paskutinis klausimas, jeigu atsakysi šitą teisingai, prizas yra tavo kišenėje praktiškai. Kaip tavo atrodo? Kas gali turėti šitas nuostabus plaukus? Tok pagalvoti. Galvok. Juozas Lesys turi trumpus plaukus. Turi visas 10 sekundžių. Vienas, Stano. Du, 10. Tai Ugnius. Ugnius Kiguolis. Sveikinu atsvėjęs atsakymą. Duok 5. Gerai. Robertas gali rinktis iš dviejų prizų. Laimėjo šitą mano viktoriną. Ir ką tu rinksis? Renkuosi dažutę. Ar eurą? Labai gal pažiūrėjau. Aš turiu pinigų. Gal čia šitoj dažutėje vidu yra oras lietuviškas mokamas. Aš turiu pinigų, eurą tikrai turiu. Turi eurą? Aš turiu, aš geriau dėžutę. Gerai, tada sveikinam Robertą laimėjus šitą viktoriną ir galbūt parodysiu, kas šiandien magiškai dėžutėj slypi. Ir tai yra... Viską p***aujat? Kas tas klausimus kūrė, kas čia per laidą?